Liepos pabaigoje Punsko aušros leidykloje pasirodė Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos Vinco Kudirkos Marijampolės skyriaus pirmininko dimisijos majoro Algimanto Samuolio parengta knyga Buvome, esame, būsime. Knygos sudarytoją kalbina portalo redaktorius Sigitas Birgelis. Ši knyga tai yra mūsų kariuomenės kūrėjų savanorių 1988-1921 metų prisiminimai autentiški ir joje telpa dar kaip mūsų organizacijos Lietuvos kariuomenės kūrėjų savanorių sąjungos Vinco Kudirkos Marijampolės skyriaus veiklos apžvalga. Taip, ta mūsų organizacija tai yra istorinis mūsų šalies Lietuvoje tęstinumas tradicijų. Šakniai siekia 1926 metus, kai ši organizacija buvo įkurta ir mes naudojame tą pačią simboliką, tuos pačius principus, ką tuo laiku ir buvo. Vinco Kudirkos vardą paveldėjome iš turėto tarpukario Lietuvoje šakių būrio, o į mūsų organizaciją tai šiuo metu gali būti nariai tikrieji, garbės nariai arba rėmėjai. Tai tikrieji nariai, tai tie kariai savanoriai, kurie kario savanorių prisiekė Lietuvai iki 1991 metų rugpjūčio 22 dienos. Tai ta diena, vadinama ir čia toj knygoj, pučas Rusijoje vykęs ir tuo metu jisai žlugęs ir buvo ir pasaulis pradėjo pripažinti pačias Lietuvos nepriklausomybę, kur buvo paskelbta kovo 11 dieną 90 metų. Mūsų organizacijos tikslai tai yra tautinis savimonės ugdymas, bendravimas su giminiškom organizacijom, Lietuvos kariuomenės pačios propagavimas. Vieną iš tų veiklų mes čia vykdome pėsčiųjų žygius protėvių valdovų ir partizanų kovų takais, tai propaguojame ir istoriją, ir partizaninį karą pokario, ir dalyvavome aktyviai visuose tautinėse renginiuose ir visoje Lietuvoje. Kuo vertinga šita knyga? Tai knyga, kurie būtų viena iš jų tikslas buvo šios knygos, kad kariai savanoriai, kurie tuo laiku dalyvavo, tai parodyti jų patriotinį dvasinį nusiteikimą. Kiek teko šiuo metu ir dažnai matyti renginiuose ir kai kuriuose spaudos, tai kad 90 metais tai tik buvo girtuoklių ir visokių kitokių ten žmonių išpuolis ir tokiu būdu ten viską vykdė komunistų partijos nariai ir ta partija. Buvome, esame, būsime. Tai knygos pavadinimas, o gal yra jūsų organizacijos šūkis? Taip, šitas pavadinimas tikslingiausiai atspindi šios knygos prasmę, kadangi čia papuolė ne visi skyriaus nariai, vieni nenorėjo rašyti prisiminimus, kiti, būdami ne sąjungos nariai, parašė, bet tai tas surišta su Lietuvos parlamento gynyba, su kitais tuo laikotarpio epizodais. Ir tas šūkis Buvome, esame, būsime, grynai paveldėtas iš mūsų istorijos 26 metų, kaip minėjau, tas šūkis ir mūsų vėliavoje užrašytas skyriaus ir visos sąjungos. Ir čia naudojami
ta pati simbolika ir parodoma trumpai tos organizacijos veikla ir, kaip minėjau, mūsų skyriaus veikla. Atmintis reikalinga dėl to, kol gyvi, tai turime būti patys liudytojai. Čia tą, ką perpasakoja, kai aš girdėjau ir mačiau, tai čia nėra ta vertė ir parodyti, iš tikrųjų bus ir pasidalyta su kolegomis ir visoje Lietuvoje esame mūsų 10 apskričių, 10 skyrių, tai čia tokią analogišką knygą išleidžiame Antrimės, pirmą išleido Panevėžio skyrius, tai tokio tikslu, kad nebūtų pamiršta. Po kiek metų, aš suprantu, čia nelabai jaunimai čia galbūt kaip teka bendrauti, nelabai jau jie kitų turi nusistatymų ir vertybių, bet tai su laiku bus prisiminimų, mūsų autentiškų prisiminimų rinkinys. Ir kaip knyga bus platinama, kaip ją galime įsigyti? Pagrindai tai yra šitos knygos mecenatai, kurie padėjo iš tikrųjų mums finansiškai. Kita dalis yra patys nariai, kurie norės įsigyti šią knygą. Ir šiaip tai planuotume daryti ir Marijampolėje knygos pristatymą ir tokiu būdu ten būtų galima įsigyti pačių knygų. Kodėl nusprendėte šitą knygą leisti Punsko aušros leidykloje? Teko domėtis Lietuvos sąlygose, grynai dėl ekonominių sumetimų. Punsko leidykla yra pigesnė ir labai patinka tas turinys, kurį matydavau anksčiau leistose knygose, patinka tas lietuviškos dvasios nusistatymas ir ją pavyko gan, mano nuomonė, tai neblogai išleisti. Gerai, ačiū labai ir linkiu sėkmės jums ir jūsų organizacijai. Ačiū Jums už pagalbą spausdinant mūsų prisiminimus ir kilus kitom leidybos problemų mėgysime kreiptis vėl į Jūs.